Oh my god, atrodo seka. Jis, ką? Žiauriai atrodo seka. Oi, reikia Tiesiog naują. įsijungite, kainuoja žaidimas. Oh my hell. Hello. Kai atnaujintas? And I will say hello Kai to nice you. atrodo. Nu aišku, čia pasivisas tas. Jo, atrodo kaip full game'us, grynai. No. O, oh, Patches. nice atrodo. Jo, Karjera, pradėsiu kas čia per kurt. karjer tabas? Ai, čia reitingai. Kustomizacija. Ai, aš dar turiu kepurį atsidaręs ant šitų test servų. Jo, kas išliko, tas išliko. Tai aš nusimsiu, Ką aišku. turėjai? Gal patvarkyk šituos biškiai Aš dabar serverius į kitaip. raidę spaudžiu, nes įpratęs Fortnite'ą. Čia biškiai minusai. Okay. Trūksta ultimo. Šitą turi su... Dabar. Ateik čia, Vycka, ateik. Pama. Ateinu. Greičiau. Šitą turi sufiksint. I mean seriously. Ai, tu sušaut gal iš jos. Ne, iš O! viso. Scooby-Doo! Where are Scooby-Doo, me? Bidoo. I Where miss are it. you? Du. O, šitą kaip noriu pavairuotą čia. O, teik čia. O. Bam. Vairuojam. Ok, nice garsas. Važiuok į tuos Bir namus bir ten bir bir bir. dešinėje. Ar važiuok į šitą miestą, sakai. Į miestą važiuojam. Čia Tik zona. nevažiuok taip grinai, plentu. Prie parkų, žinai, iš dešinės kažkur. Tai čia apie šitą lūšį. Šaudo. Dukiem. Va, čia. Jūs matai ar tik girdi? Ne, girdžiu, bet čia turėtų būti apačioje. Matau aš jūs ant kalno. Matau, matau jau. Va. Nu, ką gavau. Nu, pavogiau kilą. Ten toliau kitas. Jie tie šaudus tarpusavį. Palada, čia kairiečių vai būtės. Pa. Čia prie pat mūsų čiuvai kiti buvo, eik tu Kur, savo. kur, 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 kur? Tik yra priešais mūsų 265 prie medžio. Mirė? Nice, tai jis mirė, bet tas liko vienas ant kito kalno. Davinį čia vai dešiniai kažkur už mūsų. Jo, su bagiu. Vienas tų kalašų nieko nepataiko, bet gal vieną. Na vieną. Mirė. Nice, maudyt. Persimės jau žiūrėti ant temkis, Kur nes... čia jau ta dėžė nukrito? Nežinau, tai iš kur. Kairė, kairė. Kaip tu negirdi? Jau girdėjau. Maldits. Davai boosterį ir užšauni. Biškį Kiek kilo. kilogramų turi? Jau aštuonis. Nice. Buvo nepabėgsiu. Iš penketuką gražum. Tu saito neturi vycka? Ne, čia sakau tik savo. Jam. Čia va, matau. Nu, kilas. Jis Nice. žiūrėjo į kažką atsargiai. Čia bus čia jų daro. Jo, čia šaudysi. O, čiuvas. Prieš mus. What? Prieš mus čia grynai vycka. Jau matau. Ir dar kitas dešiniai. Čia dešiniai vycka. Palauk. Tu mama išaisi, aš negaliu. Kaip? Keturias kulkas Kur? sušaudžiau. Kur Už yra? mašinos, po mašiną kažkur tenas yra. O šita? Jo, ten tas džipas, kur buvo, ten buvo čiuos. Tu mirėjai? Jo, užbaigime, aišku. Bet prie patas. Bet, karoči, dar Ta, vienas. čia Dar vienas. vienas. Dar jis savo padėšnė kažkur. Man nervuoja, kad čia neina užlipti už tų. Aš nesmok, keturias kulkas pataikiau, jam jis negauna. Išlindo nušovė tiesiog. Bet jaučiu, čia dėl serverio lago. Nežinau, pažiūrėsiu paskui apie streamą. Nu, what the f***? Aš tikrai pradedu nekišti tų geimų. Kodėl čia neina užlipti? Ribuldiūrai. Oi, matau, aš jau jį matau. Sijonim, sutaisysiu Šeša, šeša. dėl test. Maladėts. Kaži čia abudu jau? Kaži svins tik buvo? Teisins tam irgi. Remember that. Tik Tai dėl je. svers. Da, kur aš jį važiavau? Aina! Crap. Yep. Oh my f...
pažiai dar, kai... Dabar jau tikrai hashtag rip in the chat. Ne, bet reikėtų. Dėl to aš įgydytis, beig reik. Aš pasigydysiu. Ir pamatė. Ir tarp mašinų. Prieš mane. O, atbėga. Nagi, nušauk. O, shit. Kurmi, nelipu. Kažkur į... Jolo. Jolo. Nice, da vienas. Kaip čia matos vaizdas nusisukės, kai... Kaip taikaisi, kaip pasisukti kitaip, ai va. Kiuė. Iš kur čia žaudė? Antram aukšte. Kaip čia užlipti? Nu, neįsivaizduoju. Nu va, paprastai. Nu, tai gerai, bet tai ta prasme, aš tai mapą lag... Pupgas nukriešinau. Ar tu juokauji? F*** this game. Aš f***. Einam Fortnite, viskas. An momentų tokių nukrie... Aš nekenčiu pupgų nusteliui. Ir numeriai. Nu, sveikas, kad čia jungtas. Jung Fortnite'o mama kultai išlaukimą per pusę žiūrovų sumažėjau. Jo, tu kuri p*** na, per tave genčiai. Elvį mutinsim. Balsuokit į chat ar Elvį užmutinam. Vis daugiai. Ajo, family, friendly channel. Atsiprašau. Domkio, koks nikas? Domkio, koks nikas? Toks pat kaip... Tiesiog, ne, vis pat. Ai, matuks, parašiau. Jau šitą klausimą klausė galvo. 12 kartą, bet paklausiu dar kartą, kokią mašiną norėtum vairiuoti. Šiaip iš tikrųjų nežinau, dar negalvoju kokią vairiuoti, bet kokią mašiną leis man lėšus, tokią ir vairuosiu. Jau žinom, kokią leis. Elvis parašė bulką. Domkio, priimk mane. Gerai, žinai. Be žiguliu niekur. Tai matai. Čia koks skinus ar kas? Jau. O dieve. O my god. Ne, dar šaudyk. Čia kaip aš karočiai iš pradžių pravalėjau viską. Nugara man. O, kiek čia nugara. Statykis daug labai bėgo. Ai, jie, čia tu nau vieną. Palaukit, bėgit, aš susiliešiu su krūmais. Pala, aš bėgu iš čia. Pahitinau vieną, nuhečiotinau, nuėmė visus šarus. Vien čia rušina mane. Gerai, ten padėti. Vieną nokinau, kitas. Padėkit. Tu ne matau padėgnę. Nokas. Čia užėgnės. Don't rate me. Nu, dabar iš į galą padaužinu. Vyriai. Kas buvo, kas buvo? Sureikinam, nu bus. Apie jau už nugaros irgi. Skrumės nematau, kur taikytis. Gerai, mizonai, kada čia statumys. Nokino vyną. Yeah, what the hell, kodėl aš tik 7 damage'ų darau. Da, atėnau bokštus tas. Pada. Atskrenda su tuo šūdu pas tave. Nokinau. Maladį. Negaliu durų pasirigoti. Nugara. Pataitau. Miri. Ait išgelbėjau štai tave. Ir Davins gyvus. Kažkart čia stato užgirdžiu. Teina. O kur jis? Va. Nice. 4.20, easy. Da shielders turiu, lauk. Kiek fragų? Kiek kilų? 6. Nice, aš iki 6. 6 ir 5. Milijonų. Velvi, tvarkyk mikrofą, oh my god. Oh my god, tas mikrofonas aš negaliu. Man tyda. Taip smagu girdit kažkino kito reakcijas. O, pistolet. Ei. Tau tik damage'ų naimė. Čia pala keli aukštai yra. Taigi. Miri. Nice. Jo draugėlį nušovė. Jis insta miri. We'll be right back.